Didžiausia Lietuvoje ir Baltijos šalyse dviračių šventė šiandien užtvindė Vilniaus gatves. Kiekvienas pagal pajėgumą galėjo rinktis, kiek jubiliejiniame 10-ame velomaratone kilometrų norėtų numinti. Mažiausiai šventės dalyviai, vaikai, privalėjo nuvažiuoti 2,5 km. Profesionalai rinkosi net 100 km trasą. Tradiciškai šventėje ne tik siekiama nugalėti, bet ir varžytis originalios aprangos konkurse. Puikus oras neleido liūdėti ir dalyviams, ir aistruoliams. Kartu važiuojam, tai už vyrą sargu. Mes dalyvavom kiekvienais metais, tik ne kiekvienais važiuojam, tai šiais pavyko, tai labai džiaugiamas. Jau 5 metai dalyvaujam. Puikiai viskas organizuota, labai džiugu. Gaila sūnus o negalėjo tik tai važiuoti, stovykla išvažiavo, tai puiki nuotaika, viskas puikiai. Šeimo šventė, galima sakyti. Vat ir mažoji važiuoja, dalyvauja jau 3 metai iš eilės. Populiarėjant elektriniams paspirtukams, ši transporto priemonė šiemet irgi buvo įtraukta į velomaratono programą. Tačiau dauguma dalyvių tvirtina, kad lieka ištikimi tradicijai minti dviračius. 4 šeimos nariai, vyras jau prie pusiau profų važiavo. Mes va, su dukra prie mėgėjų važiuosim, o mažasis ką tik nuvažiavo. Čia stengsimės nepraleisti dabar jau nei 1 metų. Iš tikrųjų fantastiškas renginys. Didžiausia dviračių šventė Vilniuje rengiama prieš paskutinį rugpjūčio sekmadienį. Reporteris Edgaras Maslauskas, Vilnius.